Tai gerbėjai, labas rytas. Ačiū visiems atėjusiems. Šiandien iš tikrųjų tokia ypatingas metas, ypatingos dienos. Tai dienos, kada yra minima tarptautinė epilepsija sergančiųjų ir jų artimųjų diena. Ir ta proga mes šiandien organizuojame spaudos konferenciją ir norime atkreipti į kelis dalykus. Tai aš labai džiaugiuosi, jog šiandien su mumis yra profesorė daktarė Rūta Mameniškienė, epileptologė, neurologė, Vilniaus universiteto ligoninės santaros klinikų epilepsijos centro vadovė. Taip pat Donata Balčikoninė, Lietuvos epilepsijos sergančiųjų sąjungos epilė atstovė. Taip pat turime Mariją Turlinskinę, medicinos psichologiją, psichoterapeutę, santaros klinikos gydytoją. Taip pat turime Eglę Navickienę, neurologę. Ir turime Žydrūną Damulytę, advokatės Renatos Todesaitės, kontoros advokato padėjėją. Kelis dalykus, apie kuriuos šiandien kalbėsime, aš norėčiau dabar iš karto paminėti. Tai pirmą, norėtume atkreipti dėmesį tai, jog sergančių iš tikrųjų yra daug ir tie skaičiai yra tikrai labai dideli. Šiandien turime maždaug apie 26 tūkstančius Lietuvoje sergančių epilepsiją. Bet labai svarbu atkreipti dėmesį, kad epilepsija tai nėra tik tai pačių sergančiųjų klausimas, bet tai yra daug platesnis klausimas ir tai liečia labai labai daug artimų žmonių. Ir mes galime skaičiuoti daugiau kaip 100 000 žmonių, kurie yra tiesiogiai paliesti epilepsijos ir epilepsijos problemų. Todėl turime kalbėti ne tik apie sveikatos klausimus ir gydymo klausimus, apie kuriuos taip pat kalbėsime šiandien, bet turime kalbėti ir apie aplinkos klausimus, apie artimųjų klausimus, apie socialinius klausimus, kaip paliečia ši liga artimuosius, kaip paliečia ši liga pačių sergančiųjų galimybę būti pilnai integruotiems ir dalyvauti kaip pilnaverčiais visuomenės nariais. Matome ir skaudžias pasekmes sergančiųjų epilepsiją, tai šeimos byra, tos šeimos, kurios turi vaikų sergančių epilepsiją. Matome taip pat ir labai dažnus depresijos susirgimus, taip pat girdime ir apie savižudybės. Tarptautiniai tyrimai rodo, jog net 5-6 kartus dažniau žudosi žmonės, kurie turi epilepsiją. Taip pat labai daug informacijos yra ir apie tai, jog sergantis epilepsija dažnai būna išmetami iš darbo, išmetami iš universiteto, didelė dalis jų ir negauna reikiamo išsilavinimo. Tai yra dalis to, jog sergantieji yra labai stigmatizuoti, taip pat kaip ir jų artimieji. Tokios situacijos juos tik tai dar labiau izoliuoja ir dar labiau apsunkina galimybę būti pilnaverčiais visuomenės nariais. Tai šiandien apie tai kalbėsimės ir kalbėsimės apie tuos keturis dalykus, apie kuriuos minėjau. Tai apie gydymą, tai jog sergantiems epilepsija būtų prieinamas pats geriausias gydymas, koks jisai yra įmanomas visame pasaulyje, jisai turi būti prieinamas ir Lietuvoje. Antras dalykas, tai socialinė pagalba, turime kalbėti ne tik apie sergančiųjų gydymą, bet ir apie jų socialinę integraciją, tai gebėjimą gauti išsilavinimą, gebėjimą gauti darbą, išlaikyti darbo vietą ir taip pat turime kalbėti apie įtaką artimiesiems, tai yra psichologinė pagalba, kuri turi būti suteikta artimiesiems. Ir ketvirtas dalykas, be jokios abejonės, turime šviesti visuomenę ir parodyti tai, jog šie žmonės ir jų artimieji negali būti izoliuoti, negali būti stigmatizuoti, o turi būti priimti kaip pilnaverčiai visuomenės nariais. Vėl norėčiau pradėti kviesdamas profesorę daktarę Rūtą Mameniškienę išsakyti ir savo mintis. Ačiū labai, laba diena visiems. Iš tikrųjų, šiais metais vasario 12 dieną jau 8 kartą bus minima Tarptautinė epilepsijos diena. Ir dar 2010 metais Tarptautinis epilepsijos biuras ir Tarptautinė lyga prieš epilepsiją priėmė tokį sprendimą kiekvienais metais vasario antradienį paminėti šią dieną. Iš tikrųjų, jos tikslas ir yra plačiai nušviesti visuomenę apie epilepsiją sergančiuosius, problemas, su kuriomis jie susiduria, ir siekis atkreipti visuomenės dėmesį į šių pacientų gydymą, jų gyvenimą, jų tarpusavio santykius, psichologinės problemas, socioekonominės problemas ir sergančiuosius taip pat ir šeimos narius bei visus tuos asmenys, kurie supa epilepsiją sergančius. Tai yra tikrai dažna liga. Mes skaičiuojame, kad iš neurologinių ligų jinai užima 4 vietą pagal savo dažnumą po galvos skausmų, Alzheimerio lygos, tai yra demencijos ir insulto.
Jeigu kalbėtume skaičiais, tai pasaulyje serga 65 milijonai žmonių. Lietuvoje turime 26 tūkstančius. Galim sakyti, kad vienas iš 26 žmonių sveikų šiandieną kažkada savo gyvenimo eigoje susirgs epilepsiją. Mes Lietuvoje kasmet diagnozuojame virš 900 naujų susirgimų, naujų ligonių. Kalbant apie etiologiją, dar vis šiandieną 6 iš 10 nepavyksta nustatyti ligos priežasties, dėl ko jinai atsiranda. Taip, kad bet kuris sveikas žmogus, neturintis kito susirgimo, turi tikimybę susirgti taip kaip ir kitas, nors ta liga, galim sakyti, gali kartotis daug kartų per dieną, bet gali trukti 2 minutes per mėnesį ir tai labai reikšmingai veikia žmogaus gyvenimą. Net ir išsivysčiusiose šalyse 4 iš 10 pacientų negauna adekvataus gydymo, kuris galėtų jiems padėti sustabdyti priepuolius. Ir aš manau, kad mes detaliai dar pakalbėsim apie gydymo problemas Lietuvoje. Kalbant apie besivysčiusią šalis, tokio gydymo negauna 8 iš 10. Taigi tie skaičiai, jie kartojasi beveik kasmet ir jie nemažėja. Mes kaip turime 26 tūkstančius sergančiųjų, taip ir turime. Nors arti 1000 diagnozuojam kasmet. Mūsų epilepsijos centras Vilniaus universiteto ligoninės santaros klinikose kasmet atlieka beveik 4000 konsultacijų sergantiems epilepsijos asmenims. Vaikų į tą tarpą neįtraukiau, bet tikrai būtų nemažesni skaičiai. Taigi, apibendrinant, tai galiu pasakyti, kad tūkstantmečius epilepsija lydėjo baimės arba gėdos jausmas. Ir aplinkinių įtarumas ir nesupratimas. Ir visgi, kad ir kaip bebūtų gaila, tai paplitę ir šiandien. Ir dėl to mes čia ir esame, kad padėti tiems žmonėms išeiti iš šviesą, padėti aplinkiniams suprasti, kokia tai yra liga ir galbūt priimti kažkokius sprendimus, kurie padėtų šiems žmonėms ir jų artimiesiems gyventi normalų socialinį gyvenimą. Ačiū gerbiamai profesoriai. Dabar norėčiau paprašyti gerbiamos Donatos Balčikonienės, Lietuvos epilepsijos sergančiųjų sąjungos atstovę. Sveiki. Man dažnai tenka bendrauti su epilepsijos sergančiaisiais. Beveik kiekvieną dieną sulaukiu skambučių, tai aš norėčiau akcentuoti tik, ko gero, 3 pagrindinės problemas, su kuriais susiduria žmonės. Pirmoji tai būtų psichosocialinių kompleksinių paslaugų poreikis Lietuvoje. Iki šiol mes neturim vieningos institucijos, kuri teiktų paslaugas epilepsijos sergantiesiems žmonėms. Kai žmogus susirga, jam reikia pagalbos šiandien, čia ir dabar. Ir nėra psichologų, nėra socialinių darbuotojų, nėra sveikatos priežiūros specialistų. Tad galima sakyti, labai, labai liūdna tai girdėti, nes prieš naujus metus aš kreipiausi į visas 60 savivaldybių. Ir apmaudu, kad tik viena atsakė, jog pas juos yra teikiamos paslaugos sergantiesiems epilepsija. Tai įvardijo Tauragės savivaldybė ir joje 20 žmonių gauna šias paslaugas. O kadangi skaičius sergančiųjų yra 26 tūkstančiai, manau, tai būtų puiki proga ir galimybė susimastyti. Kodėl dar reikalingas būtų šis ar ne centras, kadangi Lietuvoje nėra tikslios statistikos, nėra sergančiųjų pagal amžių, pagal lytį išskirtą, pagal gretutinės ligas, pagal išsilavinimą. Ir mums didelį susirūpinimą kelia tai, kad dėl socialinės integracijos kompleksinių paslaugų modelio neįgaliesiams sergantiesiams epilepsija įgyvendinimo 2015-2020 metais buvo nematyti nemaži asignavimai. Ir 2015 metais mes dalyvavome darbo grupėje specializuotos socialinės reabilitacijos paslaugų modeliui parengti. Modelis buvo parengtas, tačiau nepasirašytas. Klausimas kyla kodėl. Taip, antroji didelė, sakykime, nemaža problema yra kompensuojamųjų vaistų skyrimas ir kompensavimo tvarka. Mes sausio pabaigoje kreipėmės į sveikatos apsaugos ministrą ir pateikėme jam keletą prašymų, kad būtų išanalizuoti mūsų pateikti pasiūlymai. Pirmasis buvo tai, kad sudarytų epilepsijos sergantiesiams pacientams galimybę gydytis originaliais arba brangesniais generiniais vaistais.
Ir pasiūlymas įvesti reguliavimą, kad pradedant vartotojui ar ne naują vaistą būtų leidžiama parduoti tik patį pigiausią, prieštarauja pacientų teisėms, sveikatos priežiūros specialistų veiklos principams, įskaitant konstituciją. Taip pat Lietuvoje dar nėra visgi galimybės įsigyti kai kurių vaistų nuo epilepsijos. Mes pateikėme 7-8 vaistų sąrašą, kurie yra licencijuoti ES šalyse, daugelyje šalių parduodami, tačiau Lietuvoje mes jų dar neturime. Tai tikimės, kad Seimo sveikatos apsaugos ministras išgirs mus. Kitas dalykas, kad esanti kompensavimo vaistų tvarka, kaip pilnametystės sulaukusiems asmenims, atsižvelgiant į lygos formą ir į lygos sunkumą, skiriasi priemoka prie vaistų. Šiandien Lietuvoje, netgi jeigu vaistas kompensuojamas 100%, priemoka išlieka gan didelė. Ir pati paskutinė, bet ne ką, sakykime, na tikrai labai labai liūdna ir sunki žinia, ką galime pranešti, kad sergantieji yra nepriimami į darbą arba atleidžiami dėl lygos, kai sužinoma. Mes girdėjome ne vieną atvejį ir tokį, kad, sakykime, viršininkui ta lyga netrukdo, tačiau kolegos surenka parašus, prašydami atleisti žmogų iš darbo. Ir mūsų advokatė tai šiek tiek papasakos plačiau, kaip reikėtų apginti savo teisės. Ačiū, Donatai. Dabar norėčiau Marijos Turlinskinės, medicinos psichologės, psichoterapeutės, šiek tiek pasidalinti taip pat savo mintimis. Ačiū. Labai diena visiems. Tai kaip jau minėjo kolegos, iš tikrųjų epilepsija paliečia žmogaus gyvenimą ne tik tai fizinė prasme, bet ir platesnė, psichologinė, socialinė, egzistencinė. Ne tik sergantieji, bet ir jų aplinka yra paveikiami lygos ir gal labiau ne lygos, o baimės ir įtampos, kaip bendrauti, kaip būti šalia sergančiojo, ką daryti, jeigu žmogui ištiktų priepolis. Moksliniai tyrimai epilepsijos srityje, psichologiniai tyrimai parodo, kad apie pusę sergančiųjų epilepsiją turi psichikos sutrikimų ir elgesio problemų, ne lygos sukeltų, o gyvenimo su lyga sukeltų. Tai diagnozuojamos depresijos, nerimas, žmonės iš tikrųjų, žmonėms sergantiems epi padidėja suicido rizika, lyginant su bendraja populiacija. Lietuvoje atlikto tyrimo metu nustatyta, kad didžioji dalis žmonių patiria stigmatizavimą. Taip pat vaikai, kuriems vaikystė diagnozuojama lyga, nuo pat pradžių taipogi susiduria su labai dideliais iššūkiais. Ir tėvelių hipergloba, ir bendramžių reakcijos, ir įprastinių vaikystės džiaugsmų apribojimai. Psichologinės pagalbos trūksta ir tėvams, kurių vaikai susirgia. Kaip gyventi, kaip rūpintis sergantiesiais, bet to pačiu, kaip rūpintis ir apskritai visą šeimą ir likusiais vaikais. Taip pat mes matom realybėje, kad ir mūsų visuomenė dar nėra pasiruošusi būti šalia sergančiuoju. Ir iš tikrųjų vyrauja baimės, izoliacija, geriau nematyti, negirdėti, yra didžiulė stigma, daug stereotipų, daug mitų. Ir iš tikrųjų labai mažai tolerancijos kitoniškumui. Idealas ir siekiamybė, kad medicinoje būtų biopsichosocialinis požiūris. Tai yra, kaip ir daugelis išsivysčiusių šalių, taip ir vyksta. Tai reiškia, kad pačiame pirmame lygos etape, tik sužinojus apie diagnozę, žmogus gauna profesionalę ir adekvačią tiek psichologinę, tiek socialinę pagalbą. Tai yra sprendžiami tokie klausimai, kaip adaptuotis gyvenime su lyga, kaip susitvarkyti su savo sunkiais jausmais, nes lėtinės lygos diagnozė tai psichologiškai yra trauminė patirtis, kaip išspręsti mokymosi, kaip išspręsti darbingumo klausimus. Pas mus šiuo metu visi tie klausimai yra paliekami gydytojai, o gydytojas nei gali, nei turi juos spręsti. Ir didelė dalim sergantieji lieka vieni su tais klausimais. Ir net ir tie žmonės, kurių lyga nėra tiek pažengusi, kad trukdytų jų sėkmingą adaptaciją visuomenė, jie yra izoliuojami ir jie yra stigmatizuojami. Tai šiai dienai savo ruoštų aš labai norėčiau paraginti sergančiuosius ir jų artimuosius kreiptis psichologinės pagalbos. Vilniuje mes tikrai turim nemažai poliklinikų, psichikos sveikatos centrų, kur dirba medicinos psichologai. Gal kiek blogesnė padėtis yra provincijoje, kur tokios pagalbos dėja šiai dienai yra mažai.
Bet labai norėtųsi tikėti ir labai norėtųsi galvoti, kad mes vis dėlto mąstysim apie biopsichosocialinį požiūrį. Tai yra, kad jau pačioj pradžioj, pačiam pirmame etape žmogus šalia gydytojo konsultacijos gautų ir psichologinę, ir socialinę pagalbą. Ir tai padėtų iš tikrųjų sėkmingiau adaptuotis, tai gerintų gyvenimo kokybę ir tai padėtų išvengti visų tų sunkumų, apie kuriuos mes čia dabar kalbam. Tai gal būtų tiek. Ačiū labai ir džiaugiuosi, jog šiandien taip pat su mumis yra Eglė Navickienė, neurologė Vilniaus universitetinės ligoninės santaros klinikos, kuri papasakos apie sunkumus, su kuriais susiduria epileptologai, neurologai darbe ir gydymo problemas. Sorry. Labą dieną. Kaip jau girdėjome, epilepsijos gydymas yra kompleksinis, tai ir psichologo pagalba, ir gydytojo pagalba, ir artimųjų pagalba. Tačiau turbūt vis tiek svarbiausia epilepsijos gydyme yra gydymas vaistais. Gydymas trunka ilgai, nuo kelių metų iki 15 metų. Kai kurie žmonės gydymą vaistais vartoja ilgus metus ir visą gyvenimą. Tai yra gerti tabletes reikia kiekvieną dieną, reguliariai daug metų. Todėl mes tikrai labai norime, kad šis gydymas būtų efektyvus, kad jis būtų saugus ir kad žmonės patirtų kaip įmanoma mažiau pašalinio poveikio. Taip pat reikia pabrėžti, kad mūsų gydymo tikslas ir mūsų gydymo kaina yra iš tikrųjų didelė ta prasme, kad jeigu žmogus atkrenta, jeigu jis vėl patiria priepolį, tai veda prie darbo netekimo, prie vairavimo netekimo, jis patiria vėl iškyla didžiulės emocinės problemos ir todėl didžiulis siekis ir didžiulis noras yra, kad žmogus nepatirtų priepolių. Todėl labai norisi, kad už gydymą būtų atsakingas gydytojas, tas, kuris jiems skiria vaistus, tas, kuris išrašo receptą, kuris rekomenduoja įvairias gydymo schemas. Šiuo metu viena iš problemų žinoma yra tai, kad mes rašome cheminį pavadinimą, o kokį vaistą gaus ligonis vaistiniai, ar jam nebus pakeistas vienas vaistas kitu, mes nežinome. Ir iš tikrųjų kartais trunka mėnesiais, kai mes net nežinome, kuo gydosi mūsų pacientas, o ištikus bėdai jis ateina pas mus ir prašo pagalbos mūsų ir Taip išeina, kad mes liktai jaučiame kaltę, liktai jaučiame problemą, kad mes dėl to kalti, kad vėl pasikartojo priepuolį. Nors vaistas galbūt jam buvo vaistiniai duotas ne tas, kurį jis vartojo daug metų, arba pasikeitus įvairiem įstatymam ir įvairiem normatyvam, tiesiog tas vaistas tapo nekompensuojamas. Todėl mes iš tikrųjų labai norėtume, kad visi vaistai nuo epilepsijos, kurie bent jau šiuo metu yra Lietuvoje, būtų vienodai prieinami, kad nebūtų išskirti brangesni ir pigesni vaistai ir kad valstybė kompensuotų bazinę kainą, o žmogus pasitaręs su gydytoju, mes manome vis dėlto svarbiausia su gydytoju, galėtų pasirinkti savo tinkamą preparatą, o ne tai, kas tik yra kompensuojama arba patį pigiausią preparatą. Kita problema didžiulė gydyme yra vaistų kompensavimas. Šiuo metu vaistai kompensuojami dviem kodais, tai yra ir 100% vieniem ligonėm, kitiem ligonėm 80%, nors iš esmės jų priepoliai, sakykime, yra vienodi. Ir jeigu žmogus nors sekundę prieš priepolį pajaučia, kad jį ištiks priepolis, kad jam darosi bloga, nors to jis jau negali nei kontroliuoti, nei kažkaip nuo priepolio apsisaugoti, jo vaistai kažkodėl turėtų būti kompensuojami 80%. Taip, tokie yra įstatymai. Mes vėlgi su tuo nesutiktume ir tikrai kreipiamės ne vieną kartą, kad ligos kompensavimas būtų suvienodintas ir kad visi ligoniai gautų 100% vaistų kompensaciją. Tai palengvintų ir mums, ir diagnozuojant ligas, ir koduojant ligas, ir pristatant epilepsijos visus duomenis tarptautinėse konferencijose, tai neiškreiptų statistikos. Juolab, kad, kaip ir minėjo Donata, vaikai, kurie serga sunkiomis katastrofinėmis, taip vadinamomis epilepsijomis, kurios veda į protinį neįgalumą, į didelę negalę, sukakus 18 metų jie tampa suaugusiais ir staiga jų gydymas iš 100% pavirsta 80%, nors iš tikrųjų tai yra labai sunkus ligoniai, kuriem reikalinga pastovi pagalba, priežiūra, jie yra tikrai nedarbingi ir šitos problemos tada gula ant gydytojo pečių, kaip sutvarkyti reikalą, žmonės yra ligoniai nepatenkinti, mes irgi
irgi nustebę ir tada vėlgi reikia peržiūrinėti diagnozes, vėlgi peržiūrinėti kodus ir iš esmės ne visada tada teisingai diagnozuoti epilepsiją tam, kad padėti tokiam žmogui, kuriam iš tikrųjų pagalba būtina. Kita vertus, reikia pripažinti, kad mūsų gydymas vaistais yra efektyvus apie 70% atvejų. 70% ligonių priepuoliai būna arba labai reti, arba jie iš viso išnyksta ir mes gydymą kontroliuojame ir yra viskas neblogai. Tačiau 30% ligonių lieka rezistentiški gydymui, tai yra jie turi atsparę gydymui epilepsiją ir jiems priepuoliai kartojasi. To pasekoje mes bandome vienus vaistus, bandome vaistų kombinacijas ir tas gydymas tęsiasi ilgai. Ir iš tikrųjų norėtųsi, kad šitie ligoniai gautų adekvatų gydymą, gautų tą gydymą, kuris prieinamas yra Europos Sąjungos piliečiams. Jeigu mes esame Europos Sąjungos visavertė narė ir mes laikome save visaverčiai išsivyščiusią šalimi, tai tikrai labai norėtųsi, kad ir mūsų žmonės gautų tokį patį gydymą, kurį gauna Prancūzijoje, Vokietijoje ar net toje pačioje Lenkijoje. Yra tikrai keletas naujų vaistų, tai būtų kokie 6-7 vaistai, kurie yra puikiai prieinami visos Europos šalyse, tai Lietuvoje mes jų negalime skirti. Tai net liečia tam tikras vaistų formas, kurios naudojamos priepuolį nutraukti. Tai yra vėlgi urgentiniai skubiai pagalbai, kas yra irgi labai svarbu, kaip padėti žmogui po priepuolio. Vėlgi ne visi vaistai, kurie šiuo metu yra svarbiausi tarptautinėse rekomendacijose. Lietuvoje yra kompensuojami, jie, na gerai, dar žmonės juos gali nusipirkti galbūt už visą kainą, tačiau ne visos formos yra patogios ir patogios formos prieinamos pasaulyje, kaip įvairūs purškiamos formos į nosį, purškiamos formos į tą prasme bukalinės formos už žando užpilamos, vėlgi Lietuvoje yra neprieinamos. Taigi tų problemų iš tikrųjų mes turėtume daug ir tikrai norėtume, kad mūsų žmonės gautų visą vertį gydymą ir būtų lengviau, žinoma, pirmiausia žmogui nepatirti priepuolių, gyventi visą vertį gyvenimą, kita vertus, ir būtų, žinoma, labai geriau mums, kai mes turėtume platesnį vaistų spektrą ir galėtume tikrai geriau padėti ligoniui ir kartu su juo pasidžiaugti gerais rezultatais. Ačiū, gerbiamai gydytojai, aš dar tik norėčiau atkreipti dėmesį, jog ne vienoje vakarų valstybėje, tame tarpe ir eilė Europos Sąjungos šalių, yra prieinamas gydymas medicininėmis kanapėmis, kuris Jungtinėse Amerikose valstijose eilė klinikinių tyrimų yra įrodyta, jog tam tikras epilepsijos formas taip pat padeda gydyti. Deja, šis gydymo metodas Lietuvoje vis dar nėra prieinamas. Dar taip pat norėčiau pakviesti Žydrūną Damulytę, šiek tiek pasidalinti mintimis apie tai, kaip sergantieji ir jų artimieji galėtų apginti savo teisės, jei jos buvo pažeistos atleidžiant jūs iš darbo. Labą dieną. Aš be abejo pakalbėsiu ir apie pažeistas sergančiųjų teisės, bet kadangi šiandieną mes Seime, tai aš dar noriu labai akcentuoti ir prašyti atkreipti dėmesį valdžios į pavojingų darbų sąrašą, kuris yra patvirtintas sveikatos apsaugos ministro ir kuris draudžia irgi epilepsiją sergantiems žmonėm dirbti tam tikrus darbus ir yra nepagristai išplėstas ir yra visiškai nesuprantama, kodėl epilepsija sergantis žmogus negalėtų dirbti socialinio darbuotojo darbo. Aš esu baigus socialinio darbo magistro studijas, sergu šią ligą ir tik tai pabaigus universitetą sužinojau, kad aš šio darbo dirbti negaliu. Tai tokiu būdu atkreipiant, vat, tai yra tvirtinama vyriausybės nutarimu, norim atkreipti valdžios dėmesį, peržiūrėti nuosekliai tą sąrašą, kaip galima labiau adaptuoti, tokiu būdu galima paskatinti, įsidarbinti daugybę tūkstančių žmonių valstybės įstaigos, institucijose, kas irgi yra labai sveikintina, nes šios įstaigos institucijos turėtų skatinti, rodyti pavyzdį ir privačiam verslui, o tuo tarpu dabar gaunasi taip, kad nepagristai riboja
šių pareigybių galimų užimti sąrašą vat, ir tas galimybės žmonėms su šia liga dirbti. Tai čia yra ir tas sąrašas dar dabar, dar kita problema, kad esant šiuolaikiniam technologijom visom, tas sąrašas nėra aiškus, suprantamas, kad jaunas žmogus galbūt rinkdamas į specialybę ir turėdamas šią ligą, galėtų matyti aiškiai ir suprasti, nes dabar, tarkim, paanalizavus, nėra aišku, ar žmogus yra aišku, kad jis negali būti veterinarijos gydytoju, nors nėra tam lygi ir priežasčių, kodėl taip turėtų būti, bet nėra aišku, ar negalėtų būti žmogus sergantis epilepsija gydytojo apskritai, ar galėtų eiti pareigas pagal šitą sąrašą, nėra aišku. Tai čia labai atkreiptinas dėmesys ir labai prašytina. O dabar aš apie teisės pažįstas žmonių sergančių šią ligą. Aš noriu pasakyti labai paprastai, mes padarėm analizę, išsamę analizę, dėl laiko stokos mes jos negalėsim aptarti, todėl aš labai fragmentiškai, tačiau visi, kam aktualu apylė, žmonės visi gali naudotis tą parengtą mūsų analizę, teisinės bazės. Tai aš tik noriu pasakyti, kad šiai dienai Lietuvoje nėra teisinio pagrindo atleisti dėl ligos, išskyrus, kai darbuotojas pats prašo, arba, kai pagal išvadą nebegali eiti tų pareigų. Ir tokiu atveju aš jau sutrumpinu ir sakau darbuotojui pagal darbo kodeksą yra palankiau pačiam pasiprašyti nebegalint eiti pareigų iš darbo, nes tokiu atveju įstatymas numato galimybę gauti didesnę kompensaciją. Tai gautų 2 mėnesių kompensaciją išeidamas iš darbo. Kai darbuotojas, kas čia buvo aktualu, kai darbuotojas tą darbą gali dirbti, bet yra ujamas ir yra nepalanki sudaroma atmosfera, tai mūsų teisinė bazė šiai dienai numato, kad reikia kreiptis į darbdavį ir prašyti atlikti psichosocialinių rizikos veiksnių vertinimą. Tas labai svarbu yra tas ujimo momentas įrodinėjimui po to atleidimo darbo bylose ir taip toliau, kartais pakanka tik to įsivertinti, nusistatyti planą, tai noriu pasakyti, kad tokia vat yra priemonė. Toliau, jeigu tas viskas ignoruojama, visada galima kreipti su skundu į valstybinę darbo inspekciją, ten specialistai tuomet tirs tą skundą nagrinės. Ir ką aš noriu paraginti, kad žmogus, kuris yra spaudžiamas, jaučiasi nejaukiai, niekada netliktų jokių skubotų veiksmų, nedėtų niekur parašų. Gavęs, kaip irgi yra praktikoje populiaru, pasiūlymą išeiti iš darbo bendru susitarimu, esant nepalankiam, kad nedėtų parašų. Įstatymas jam suteikia 5 dienas galimybę pagalvoti. Jeigu žmogus ir paprašė pats būti atleidžiamas iš darbo, jis turi žinoti, kad jis turi galimybę atšaukti šitą prašymą per 3 darbo dienas, kad neskubotai nedarytų jokių skubotų veiksmų esant va tokiai stresiniai situacijai. Galima pasiskambinti visuomet į valstybinę darbo inspekciją, pasiskambinti, parašyti feisbuke, nuvykti, pasikonsultuoti, kaip čia būtų, kas būtų, kokios pasiekmes ir taip toliau. Tai tokius dalykus galima daryti ir tikrai nereikia skubėti. Ir tie vat, visi spaudimai pasirašyti, kur nuėjo mūsų teismų praktika labai palankiai, kad spaudimai pasirašyti visi baigėsi teisme darbdavio pralaimėjimu, vis tiek tų abipusių. Tai mes siūlom kreiptis visur, viską daryti aktyviai ir nebijoti, neįsigasti, nepasiduoti. Ačiū labai gerbiamai Žydrūnai ir norėčiau mūsų, kaip laikas eina į pabaigą, aš norėčiau atkreipti dėmesį į 4 svarbiausius dalykus, kuriuos šiandien aptarėme. Tai pirma, jog sergantiems epilepsija turi būti užtikrinta galimybė rinktis iš geriausio pasaulyje prieinamo gydymo ir tai yra be galo svarbu. Antra, tai turi būti suteikta visapusiška socialinė pagalba, tai jog jie būtų pilnai integruoti į visuomenę ir jau
jaustusi pilna verčiais visuomenės nariais. Tai eina kalba ir apie išsilavinimą, ir apie darbą, reiškia profesinę rinką. Trečia dalis, kuri yra taip pat be galo svarbi, ir kalbėjome apie tikrai labai jautres pasekmes, depresijas, vyrančias šeimas, tai įtaka artimiesiems. Turi būti užtikrinta visapusiška pagalba artimiesiems, ypatingai psichosocialinė pagalba. Ir ketvirta, turime keisti visuomenės požiūrį, nes tai, ką matome iki šiol ir tas požiūris galbūt jisai keičiasi, matėme, kaip jisai keičiasi su žmonėmis sergančiais diabetu, kaip keičiasi su žmonėmis turinčiais onkologinių problemų. Aš manau, kad atėjo laikas ir keisti požiūrį į žmonės sergančius epilepsiją. Aš manau, kad tai yra mūsų visų bendra atsakomybė, nes tai liečia be galo daug žmonių. Dabar taip pat norėčiau pakviesti po šios spaudos konferencijos pasižiūrėti, kaip greitosios pagalbos atstovai, gydytojai pamokins mus, kaip iš tikrųjų teikti pagalbą, kaip padėti žmogui, kurį ištiko epilepsijos priepuolį. O jeigu turėtume dar kažkokių klausimų, galėtumėt po spaudos konferencijos užduoti mūsų dalyviams. Ačiū labai. Ačiū, kad atėjote.